Labą dieną, malonu Jūs sveikinti šiandien, vasario 14-ąją, švenčiant Švento Valentino ar įsimylėjėlių dieną ir žinoma linkėti puikių emocijų, dėmesio vieni kitiems ir dar daugiau nuoširdumo. Nuo dabar keletą minučių prisiminkime besibaigiančios savaitės įvykius. Lietuvoje pirmą kartą su darbo vizitu šiandien vieši naujoji Latvijos premjerė Laimdotas Straujuma. Ryte viešnę priėmė ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, vėliau prezidentūroje su ja susitiko mūsų šalies vadovė Dalia Grybauskaitė. Susitikime kalbėti apie dvišalius santykius ir ekonominį bendradarbiavimą, strateginius energetikos projektus, Latvijos euro įvedimo patirtį bei Lietuvos perspektyvas kitame jungtis prie eurozonos. Pagrindinė Lietuvos ir Latvijos premjerų susitikimo tema buvo Rail Baltika geležinkelio projektas. Savo ruoštų Laimdotas Straujuma pasveikino mūsų prezidentę su sėkmingu Lietuvos pirmininkavimu ES tarybai praėjusį pusmetį. Kalbėta ir apie aktualius ES klausimus, rytų partnerystę, dvišalius kultūrinius ryšius. Primename, kad Laimdotas Straujuma premjere tapo po Rygos tragedijos atsistatydinus Valdžiui Dombrovskiui. Antradienį prezidentūroje lankėsis iš Sočio grįžęs premjeras Algirdas Butkevičius su prezidente ir energetikos ministru aptarė dujų koncerno Gazprom pasiūlymą po susitikimo su jo vadovu ir Rusijos ministru pirmininku. Pasak mūsų šalies vadovės, pateikti siūlymai yra svarstytini, o tokius rezultatus esą davė ori mūsų šalies laikysena. Kol nematysime viso paketo, tol pasakyti šiandien priimam pasiūlymą ar ne, dar negalima, nes tie pasiūlymai nėra pilnai suformuluoti. Taigi būtų mano tokia, reiškia, apžvalga ir noriu pasidžiaugti, kad jeigu taip judės ir toliau, tai kad mes statome savo suskystintų dujų terminalą, kad efektingai ir kryptingai vyksta tyrimas Europos komisijoje ir kad mūsų byla arbitraže taip pat juda. Ir jeigu visų šių trijų pagrindinių sąlygų pagrindų mes gausime mums priimtiną pasiūlymą, aš manau, kad mes labai rimtai kartu su premjeru ir ministru tokius pasiūlymus svarstysim. Kol kas tikslios pasiūlymo detalės neatskleidžiamos. Tiesa, prezidentė pabrėžė, kad Lietuvos derybų pozicijos dėl dujų kainų yra gerokai stipresnės. Jau šių metų pabaigoje mūsų šalis turės suskystintųjų gamtinių dujų terminalą, taip pat aktyviau plėtodama atsinaujinančią energetiką, Lietuva gerokai mažina dujų naudojimą. Be to, Lietuvos ilgalaikė sutartis su Gazprom baigėsi 2015 pabaigoje. Todėl, pasak prezidentės, Lietuva neturi įsipareigoti ilgam laikotarpį būti susieta su rusų dujų monopolininkė. Nuo aptarus pasiūlymus, naudingiausius Lietuvai, šalies vadovai ketina svarstyti sulaukę raštiško pasiūlymo, kuris, kaip rodo praktika, gali skirtis nuo žodinio susitarimo. Trečiadienį susirinkusi pensijų kompensavimo darbo grupė sutarė, kad prieš kelerius metus sumažintos pensijos bus kompensuojamos pajamomis gautomis iš didesnio alkoholio akcizo ir įvesto automobilių mokesčio. 5% padidinus stipraus alkoholio akcizą, 35% daugiau apmokestinus silpnus vinus ir fermentuotus gėrimus ir 50% didinant akcizą alui didžiosioms alaus darykloms, į biudžetą per metus įplauktų apie 100 milijonų litų papildomų pajamų. Nuo 200 milijonų litų per metus biudžetą papildyti galinti automobilių mokestį mokėtų tiek fiziniai asmenys, tiek įmonės, savivaldybės ir valstybės institucijos. Priklausomai nuo variklio tūrio, jis siektų nuo 90 iki 250 litų. Išimtys būtų taikomos elektromobiliams ir specialiosios paskirties greitosios pagalbos policijos, ugniagesių bei diplomato automobiliams. Toks sprendimas sulaukė kritiško opozicijos ir ekspertų vertinimų. Esą spręsti kompensacijų išmokėjimo problemą per mokesčių didinimą ar naujų mokesčių įvedimą yra įdingiausias kelias. Premjeras leido suprasti, kad nepritarus naujam mokesčiui pensijų kompensavimas gali užtrukti. Dabar tai planuojama daryti per 3 metus. Šią savaitę Lietuvos pramonininkų konfederacijos sudarytas pramonės lūkesčių indeksas atskleidė, kad pramonininkai šiuos metus pradeda optimistiškai, prognozuoja pramonės plėtrą ir tikisi nuosaikaus gamybos bei užsakymų didėjimo. Mūsų tyrimai rodo, kad šiuos metus pramonė pradės plėtros tendencijomis. Pagrindinis veiksnys, kuris lemia pramonininkų optimizmą, yra augantis eksportas.
bet tuo pačiu metu mūsų įmonės akcentuoja ir prognozuoja, kad vis labiau stiprės ir vidaus rinka, todėl galima tikėtis, kad šiais metais pramonės plėtrą palaikys ne tik eksportas, bet vis didesnės įtakos pramonės augimui turės ir atsigaunantį vidaus rinką, kurios augimo palaikys gerėjantį darbo rinkos padėtis ir optimistiniai vartotojų lūkesčiai, kurie jau pasiekė prieš krizinį lygį. Kalbėdami apie šiandienos aktualijas, pramonininkai išsakė kritišką požiūrį į valdžios siekį padidinti akcizą alkoholiui. Mūsų nuomonė visiškai nerealu tikėtis, kad didesni alkoholio akcizai padidins biudžeto pajamas ir tą puikiai iliustruoja jau dabartinė alkoholio akcizų surinkimo statistika. Tai mes matome labai aiškią tendenciją, kad didesni alkoholio akcizai lėmė dvigubo spaudimo biudžetui. Tai pirmiausiai vartotojai perėjo iš legalaus vartojimo į nelegalų vartojimą, tai yra prie kontrabandinių prekių vartojimą. Bet vartotojai taip pat perėjo iš brangesnių gėrimų į pigesnių gėrimų segmentą, kurie netaip jautriai reaguoja į tą akcizų padidėjimą. O grįžtant prie artimiausių pramonininkų lūkesčių, optimistiškiausiai esą į ateitį žiūri medienos ir baldų, metalų, mašinų ir įrenginių pramonės atstovai. Na, mūsų laukia išties šventinis savaitgalis, šiandien garsiai kalbėdami apie meilę žmogui, sekmadienį ir vėl tarsime meilę žodžiu savo tėvyniai. Visoje Lietuvoje išties netrūks valstybės atkūrimo dienai, vasario 16-ai skirtų iškilmingų minėjimų, šventinių koncertų. Jau šiandien prezidentė Dalia Grybauskaitė vasario 16-osios akto signataro artimiesiems perdavė gėlių, kurios bus padėtos ant Lietuvos valstybės atkūrimo aktą pasirašiusių signatarų kapų. O sekmadienį taip pat rengiama jau tradicinė tampanti V16 Vilniaus ekskursijų diena. Tad sostinės gyventojams ir svečiams dovanojama net 19 nemokamų ekskursijų. Įdomu, kad be profesionalių gidų vilniečius po miestą vedžios ir įdomias istorijas pasakos 4 patyrę žurnalistai. O šio šventės akcentu vakarop taps koncertas Vilniaus katedros aikštėje Dainuoju Lietuvą kaip džiaugsmą. Jo programoje skambės populiarios tautinės lietuviškos dainos atliekamos kamerinio choro ir garsių Lietuvos dainininkų. Tuo pačiu metu Gedimino prospektą nuo katedros iki Vinco Kudirkos aikštės nušvies, kaip įprastai 16 simbolinių laužų šviesa. Na, šį vakar prezidentūroje, kaip įprastai, prezidentė teiks Lietuvos nacionalinės kultūros ir meno premijas, o vasario 16-ąją nacionalinės premijos laureatai bus pagerbti Seime. Jų kūryba bus pristatyta parlamento galerijoje surengtoje fotografijų parodoje. Į galeriją sekmadienį nuo 14 iki 17 valandos galės patekti visi norintys. Sočio olimpinėse žaidynėse Lietuvai atstovaujantis biatlonininkas Tomas Kaukėnas tik per plauką nepateikė sensacijos. 20 km asmeninėse lenktynėse puikiai startavęs 23 sportininkas po antros ir po trečios ugnies linijų buvo antroje bendros įskaitos vietoje. Tačiau klaidos paskutiniame etape ignaliniečiui kainavo medalį. Jis užėmė 22 vietą. Visgi Tomas finišę aplenkė ne vieną pasaulinio biatlono žvaigždę. 10 km asmeninių lenktynių olimpinių čempionų tapo prancūzas Martinas Furkadas, kuris šiuose žaidynėse iškovojo antrąjį aukso medalį. Ir toliau sekasi mūsų kaimynams latviams. Vakaro gučių komandos stafetės varžybose jų rinktinė iškovojo bronzos medalius. O šiandien Sočio olimpinėse žaidynėse trečią kartą startuos biatlonininkė Diana Rasimovičiūtė ir slidininkas Vytautas Trolė. Nuo sekmadienį kovas šokio ant ledo rungtyje pradės Izabelos Tobijas ir Deivido Stagniūno pora. Šeštadienio naktį daug kur sulauksime negausių kritulių, kai kur gali formuoti silpna lijundra ir rūkas. Temperatūra naktį svyruos apie 0-2 laipsnių šalčio, dieną laikysis apie 2-5 laipsnių šilumos. Bus debesuota. Vakare pasirodys krituliai, kurie sekmadienio naktį išplis visoje Lietuvoje. Ir sekmadienio dieną vėl galima lijundra bei šlapdriba. Temperatūra naktį svyruos nuo 0 laipsnių, dieną kils iki 2-5 laipsnių šilumos. Kągi belieka tikėtis, kad prognozuojami debesis ir lijundra netemdės visoje Lietuvoje jau nuo šiandien vyrančios džiugios ir pakilios nuotaikos. Prasmingos šventės mums visiems ir dėkui, kad esat kartu.